Sveiki, automoto fanai. Šiandien jums pristatom Maserati Gran Turismo Trofeo versiją. Kaipgi sukurti super karą, kuris važiuotų labai gerai, atrodytų elegantiškai, būtų tinkamas kažkur ir pakeliauti. Čia yra GT versija. Giorgio platformoje Maserati Gran Turismo Trofeo. Maserati pavyko sukurti tikėtinai vieną iš gražiausių GT Coupe istorijoje. Ir tikėtina, šitas modelis turi vieną iš gražiausių variklio garsų. Pažiūrėkite, kaip elegantiškai atrodo šitas automobilis. Coupe stilius, apvalios linijos, gražus itališkas dizainas. 20 colių Forged, Asterio Design, Metal Dark, Maserati ratlankiai. Netuno V6 variklis, 550 arklio galių ir 650 Nm sukimo momentas. Įspūdingi 3,5 sekundės nuo 0 iki 100 km. Kas patinka Maserati Gran Turismo Trofeo, kad jis nėra perkrautas technologijom. Aišku, jis novatoriškas, matosi, kad automobilis padarytas įspūdingai, bet mygtukai. Čia yra tikri fiziniai mygtukai, kur jūs galite paspausti ir jausti, kad jūs paspaudėt. Jokių touchscreenų čia nėra. Tai man asmeniškai tai labai patinka, nes tu važiuoji, tu nereikia net niekur žiūrėti, paspaudai. Palyginus su kitom markėm, Maserati jau moka sumaišyti, moka suderinti ir technologijos, ir ta automobilio dvasia nėra prarasta. Salono medžiagos yra nepriekaištingos. Pažiūrėkit, kokios sėdynės. Čia yra Gran Turismo. Jeigu mes pažiūrim bendrai Gran Turismo pasaulinį standartą, jeigu galima tai pavadinti, Gran Turismo reiškia, kad automobilis, kuris gali keliauti toli ir kuris yra komfortiškas. Tai čia šis Maserati modelis yra sukurtas ir su sportiška dvasia. Aišku, jis moka labai daug. Ir aš manau, jeigu jį kažkur į treką paimt, tai jis dulkėse paliks ne vieną super automobilį iš kitų gamintojų. Bet jo komforto lygis yra labai aukštas. Visos tos medžiagos, sėdynės, yra ir masažo funkcijos. Ir galinės sėdynės yra funkcionalios. Jeigu turit vaikų ar norit pralėkti su draugais, tai nėra problemų. Durelių kokybė, pažiūrėkite. Su mygtuku yra atsidaromos, visos apdailos. Nesumeluočiau, jeigu pasakyčiau, kad italai, Ferrari, Maserati yra vieni iš tų kūrėjų, kurie moka sukurti ir sportinį automobilį, ir automobilį, kuris yra aukščiausias top komforto atžvilgiu. Dėl pačios multimedijos šiaip įdomiai padarė Maserati. Yra laikrodukas, atrodo lyg tai mechaninis, bet iš tikrųjų mes galim jį keisti. Čia pasirodo yra ekranas. Papildomai dėl šviesų nėra jokių mygtukų. Pavyzdžiui, kaip tolimas, artimas šviesos perjungti. Viskas valdoma šitoj konsoliai. O, prašom. Dabar nustatyti auto. Kameros kokybė. Na ir pati multimedija, aišku, atrodo labai šiuolaikiškai. Kaip ir ekranas šitas. Į kelionę su Gran Turismo Maserati. Net pats žodis Maserati skamba įspūdingai. Kaipgi gerai važiuoja Maserati, toks geras jausmas,
Kaip ir sakiau, Maserati pavyko sukurti ir komfortišką automobilį, ir sportinį automobilį vienu metu. Truputį istorijos. Pirmas Maserati modelis, jis buvo galų varomas. Į šį Trofeo Gran Turismo modelį Maserati įdėjo 4 varomųjų ratų sistemą. Bet kas labai gerai, kad jinai gali perduoti maksimalią galę, 100% galios į galinius ratus. Bet kai mes, pavyzdžiui, važiuojam kažkur į posūkį, tai pirmos kartos Maserati galėjo tik pasvajoti, kaip jisai moka, šitas naujas Gran Turismo, eiti arba sukti, išlysti iš posūkių. Ir ši sistema yra automatinė, visiškai automatinė. Važiuosim į greitkelį, parodysiu, kaip jinai posūkiuose. Toks jausmas, kad kažkas priklijavo automobilį. Na ir nepakartojamas V6 netūnė variklio garsas. Kaip simfonija. Turbūt italai tai vieni iš tų gamintų, kurie tikrai moka pagaminti automobilius. Įspūdingai. Man labai patinka. Nuostabus automobilis. Gran Turismo, tai, pavyzdžiui, aš 1,85 m, aš labai gerai jaučiuosi automobilyje. Va, ir dar saugumo yra paketas, kur visada pasako, kad atsargiai, žiūrėkit į šonus, žiūrėkit, ar šalia nėra mašinų. Italai, De Ferrari, Maserati. Pats dizainas, kaip matot, šito automobilio, jis stulbinčiai padarytas. Vairas, pavyzdžiui, vairo formos yra ir lygtai toksai, jisai nėra labai storas, bet labai malonu jį laikyti. Po bandomo važiavimo, kokiegi įspūdžiai. Tai prabangus, galingas, elegantiškas automobilis. Tai automobilis, kuris sukuria nepakartojamą įspūdį, turbūt vienas iš top savo klasėje. Taip pat būtent šitas automobilis yra parduodamas. Čia yra specialus oferis, kažkur čia atsiras visur, kokie paketai įdėti, kiek kainuoja. Tai jeigu svajojate apie sportkarą, kuris yra ir elegantiškas, ir galingas, ir sportiškas, ir prabangus, ir pritraukiantis dėmesį, tikrai daug tokių automobilių Vilniuje mes nepamatysim. Ne tik Vilniuje, bet ir Lietuvoje. Tai prašom, pabandykit, įvertinkit, pajuskit jo dvasią ir galbūt jūsų svajonė išsipildys. Nepamirškit prenumeruoti mano kanalą, pakomentuoti, kaip jums šitas automobilis. Ir iki sekančių premium automobilio apžvalgų. Iki.